Dzūkijos televizijos žinios eteryje labas vakaras ir kviečiame trečiadienio naujienų. Pradžioje trumpai apie jas. Naujosios Kalniškės ir Putinų gatvių sankryžoje vykstantys rekonstrukcijos darbai sparčiai juda į priekį. Rangovas yra LKST, bet šitiem tinklų iškėlimui jas samdo subrangovus. Konkurencijos taryba įtarė Alytaus savivaldybę privilegijavus uždarąją akcinę bendrovę Litesko. Sekmadienį Alytuje prasidės iškilius šalies ir užsienio profesionaliosios muzikos atlikėjus pristatantis tarptautinis Dainavos šalies muzikos festivalis. Visų patenkinti, ne tik mūsų, kurie rengiam, bet ir tų, kurie čia 14 kartą šiemet ateis į vyriausias sales. Praėjusiais metais prasidėjo naujosios gatvės antros eilės ruožo rekonstrukcijos. Trečio etapo darbai vyksta pilnu pajėgumu. Artimiausiu metu dėl klojamos asfalto dangos bus ribojamas transporto priemonių eismas naujosios Kalniškės ir Putinų gatvių sankryžoje. Apie tai Viktorijos Daugelienės reportaže. Naujosios Kalniškės ir Putinų gatvių sankryžoje vykstantys rekonstrukcijos darbai sparčiai juda į priekį. Artimiausiu metu bus paklota asfalto danga, o statybų darbai gyventojams kels vis mažiau nepatogumų. Darbai sankryžoje yra labai sudėtingi dėl didelio tinklų kiekio ir ryšių, elektros, dujotiekio, šiluminės trasos. Ir rangovas yra LKST, bet šitiem tinklų iškėlimui jas samdo subrangovus ir yra pagrinde darbai lietai vyksta dėl tinklų iškėlimo, tačiau jau dabar šiai dienai pagrindiniai tinklų iškėlimo darbai baigti. Šioje savaitėje einama prie pagrindų įrengimo ir, kaip žinote, jau yra parinktas įsakymas. Nuo birželio 15 iki 18 dienos bus sankryža dalinai uždaryta ir vyks asfaltavimo darbai. Vykstant asfalto teisimo darbams bus ribojamas transporto priemonių eismas. Gyventojai turės vadovauti specialiais kelio ženklais ir apsišarvuoti kantrybę. Kitą savaitę gyventojai tikrai turės vadovautis laikinaisiais kelio ženklais, apylankomis, o jau per miesto dienas bus paklotas apatinis asfalto sluoksnis ir gyventojai jau tikrai nepatirs tokių nepatogumų, kurie yra dabar. Pasak Alytaus miesto savivaldybės administracijos miesto ūkio skyriaus vedėjo Algimanto Tarasevičiaus, naujosios gatvės antros eilės rekonstrukcijos darbai bus baigti dar šiemet. Sutartis dėl sankryžos rekonstrukcijos yra sudaryta iki 16 metų pabaigos, tačiau mes su rangovu aptarė ir kadangi yra skirtas pakankamas finansavimas, darbus planuojame baigti šiemet iki gruodžio mėnesio. Šiai daliai bendra sankryžos vertė yra virš 5 milijonų. Praeitais metais atlikta buvo apie 1,5 milijono, o šiemet yra likusi dalis. Naujosios Kalniškės ir Putinų gatvių sankryžoje eismas apribotas bus nuo birželio 15 iki 18 dienos. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Konkurencijos taryba baigė tyrimą ir išsiuntė pranešimą dėl Alytaus miesto savivaldybės sprendimų galimai apribojusių konkurenciją ir vartotojų teisę rinktis. Alytaus miesto savivaldybė be konkurencingos procedūros papildomam 10 metų terminui iki 2026 metų pratęsė su uždarąja akcinė bendrovė Litesko sudarytas šilumos tinklų modernizavimo bei turto nuomos sutartis. Savivaldybė taip pat pakeitė šilumos ūkio modernizavimo konkurso sąlygose numatytus reikalavimus dėl papildomų investicijų ir turto perdavimo bendrovės Litesko naudai. Plačiau Daina Baranauskaitė. Lietuvos Respublikos konkurencijos taryba išplatintame pranešime teigia, jog Alytaus miesto savivaldybė be konkurencingos procedūros papildomam 10 metų terminui iki 2026 metų pratėsi su bendrovė Litesko sudarytas šilumos tinklų modernizavimo bei turto nuomos sutartis ir tai privilegijavo bendrovė Litesko. Šį sprendimą Alytaus miesto savivaldybės taryba priėmė 2005 metų gegužės mėnesį. Tuomet 16 tarybos narių tuometinį merą Vytautą Kirkliauską įpareigojo organizuoti konkursą.
Konkurencijos tarybos tyrėjų vertinimu Alytaus miesto savivaldybė pakeitusi viešai skelbtas konkurso sąlygas, jam pasibaigus ir sudarius sutartį su jo laimėtoje bendrovė Litesko, galimai diskriminavo kitus ūkio subjektus. Bendrovės Litesko konkurentus norėjusius dalyvauti Alytaus miesto šilumos ūkio modernizavimo procese. Minėti savivaldybės sprendimai galėjo pažeisti sąžiningos konkurencijos principus, kuriuos saugo konkurencijos įstatymo 4 straipsnis. Konkurencijos taryba įpareigojo Alytaus miesto savivaldybę panaikinti konkurenciją ribojančių savivaldybės sprendimus. Galutinį sprendimą dėl išsiųstame pranešime pareikštų įtarimų konkurencijos taryba priims tik išklausiusi visus suinteresuotus asmenis. Pažeidimų įtarimi asmenys gavo galimybę susipažinti su tyrimo medžiaga bei raštu pateikti savo paaiškinimus. Paaiškinimai taip pat gali būti teikiami žodžiu per posėdį, kuriame yra išklausomi pažeidimų įtarimi asmenys ir kiti suinteresuoti asmenys. Konkurencijos taryba, priimdama galutinį sprendimą, įvertina ir atsižvelgia į visus paaiškinimus. Birželio 12 dieną 16 valandą Alytaus miesto gyventojai ir verslininkai kviečiami susitikti su ES ambasadoriumi Rusijos federacijoje Vygaudu Ušacku ir Lietuvos nepriklausomybės akto signataru, žurnalistu ir politikos apžvalgininku Rimvydu Valatka. Susitikimo tema – Rusija, karas Ukrainoje ir Lietuvoje. Kaip verslo nutekėjimą iš Rusijos nukreipti į Lietuvą ir Alytų. Susitikimas vyks Alytaus miesto savivaldybės posėdžių salėje. Jau šį sekmadienį Alytuje prasidės 14-asis Dainavos šalies muzikos festivalis, kasmet pristatantis iškilius šalies ir užsienio profesionaliosios muzikos atlikėjus. Šių metų programoje 7 nemokami koncertai Alytuje, Miroslavė ir Seirijuose. Festivalio metu klausytojai išgirs Lietuvos, Lenkijos, Ispanijos ir Kanados kolektyvų koncertus. Birželio 14 dieną 18 valandą Alytaus kultūros ir komunikacijos centro amfiteatre bus atidarytas tarptautinis Dainavos šalies muzikos festivalis. Pasak festivalio vedėjo muzikologo Viktoro Gerulaičio, prieš 14 metų pradėtas rengti Dainavos šalies muzikos festivalis pateisino visus lūkesčius. Žinoma, kad pasiteisino ir kad lūkesčiai yra visų patenkinti, ne tik mūsų, kurie rengiam, bet ir tų, kurie čia 14 kartą šiemet ateis į vairiausias sales, bažnyčias ir erdvės. Todėl, kad Alytaus publika nepanaši kai kurių miestų, kurių pavadinimo aš čia nesakysiu, publika, tai reikšmė, kad jos nereikia šviesti, jos nebereikia ugdyti. Ir festivalyje, kadangi dominuoja klasikinė muzika, kartais būna modernios, bet šiaip klasikinė muzika, ir kadangi simboliškai visada festivalį pradeda simfoninis orkestras, simfoninė muzika skamba, tai Alytaus publika yra viena puikiausių Lietuvoje, tą aš galiu pasakyti, nes važinėjo per visus didelius ir mažus miestelius. Dainavos šalies muzikos festivalį tradiciškai atidarys Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro koncertas diriguojamas nacionalinės premijos laureato profesoriaus Juozo Domarko. Alytiški ir miesto svečiai kviečiami į 7 nemokamus Lietuvos, Lenkijos, Ispanijos ir Kanados kolektyvų festivalinius koncertus. Lietuvos nacionalinis simfoninis orkestras pradės šį sekmadienį. Bus festivalio atidarymas ir maloniai visus kviečiam, o aš manau, kad visa festivalio programa, kuri sudėta šiam festivalyje, tai 7 koncertai, tai yra 2 simfoniniai, kaip Viktorija sakė, 2 simfoniniai kvartetai, chorinės muzikos. Aš manau, kad visus pradžiugins, visiems praskraidins širdį, ir atgaivins. Koncertai vyks ir Alytaus kultūros komunikacijos centre, du koncertai vyks Kazimiero bažnyčioje, Miroslavė vienas koncertas, vienas Seirijuose. Norėčiau atkreipti dėmesį į 2 koncertus, tai Birželio 21 dieną ir Birželio 24 dieną, tai štų koncertų programą paruošė alytiškiai, kurie dabar dirba, sakykime, Lietuvos simfoniniam orkestre, įvairiuose profesionaliuose muzikiniuose kolektyvuose. Ir jie paruošė 2 programas, kurias parodys Kazimiero bažnyčio čia Alytuje ir vieną koncertą Miroslavė. Nustebins kiekviena programa, aš taip įsivaizduoju. Sakykime, Domarkas yra vienintelis pasaulyje dirigentas, kuris 50 metų vadovauja vienam orkestrui. Kito tokio pasaulyje nėra. Andalų
iš Ispanijos atvažiuoja Andalūzijos flamenko atlikėjai. Tai čia jau viena vertus egzotika, antra vertus čia tikrai didingas daiktas ir ryškiausias ispano folkloro bruožas. Dabar sugrįžę mūzos, tai yra litiškiai, kurių jis daugėja pasaulyje. Žiūrėkit, litiškiai rasit dabar ir Giuliardi studijoje Kinderytė, tokia nuostabi smuikininkė, ir Londone ir taip toliau. O jie čia susirinkę griež tokią švarę, gražią, visiems žmonėms patinkančią be komentarų baroko muziką. Kaimynai Lenkai atvažiuoja iš Gdansko kvartetas, kiekviena programa savaip yra puiki. Ir atvažiuoja Toronto berniukų choras ten iš kokio 100 vaikų, suprantat. Ir taip toliau, taip kad kiekviena programa yra ir savita, ir kartu neiškrypsta iš tos, va, tos akademiškosios, gerai to žodžio reikšmė, muzikos ribų. Tarptautinis Dainavo šalies muzikos festivalis – vienintelis profesionaliosios muzikos festivalis Alytuje, kuris yra tapęs tradicija. Jau 14 metų festivalis kasmet pristato iškilius šalies ir užsienio profesionaliosios muzikos atlikėjus. O šito festivalio unikalumas yra jos publikos ištikimybė, kad iš centro Alytaus nuvažiuojam ir į Miroslavą, ir į Serijus, kaip ir šiemet bus, kad festivalis unikalus to, kad Alytus turi vienintelį simfoninį orkestrą savo. Žinot, kad du simfoniniai orkestrai čia atvažiuoja tokiam mažam šiaip jau palyginus festivalį dalyvavo, kiti ten tęsiasi 3 mėnesius festivalį. Čia 7 koncertai, bet choras, flamenko, simfonija, kvartetas. No, tai yra pats ryškiausias Lietuvoje festivalis, pavadintas apeliuojant į Krėvės Dainavos šalies padavimus, taip čia Dainavos šalies muzikos festivalis. Tokio poetiško pavadinimo kito joks festivalis neturi. Tokio organizatoriaus kaip Vidas Imanauskas neturi. Tokio koncertų pranešėjo kaip Viktoras Gerlaitis neturi. Taip kad čia unikalus festivalis. Mūsų Alytaus publika tikrai yra pasilgusi to tikro švaraus, gražaus klasikinio meno. Jis nelabai dažnai skamba mūsų salėse, todėl kad nu, aplinkui daug yra popso, daug tokių dalykų, kurie paprasčiausiai, nu, kaip sakė vienas žymus estrados atlikėjas Mamontovas, kad popsas užknisa. Tai matomai čia yra atgaiva ir žmonės ateina atgaivos visada reikia po triukšmo. Rūta Kašėtienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose praėjusios paros kelių eismo taisyklių pažeidimų apžvalga. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyrius informuoja apie praeitą parą Alytaus mieste ir rajone nustatytus 79 kelių eismo taisyklių pažeidimus. Užfiksuoti 58 greičio viršėjimo atvejai, 47 iš jų užfiksavo mobilusis greičio matuoklis, įrengtas policijos ženklais nepažymėtame automobilyje Volkswagen Caddy. Nustatyti 10 kelio ženklų ir ženklinimo, 1 sustojimo ir stovėjimo, 3 naudojimosi saugos diržais ir 3 naudojimosi telefonų pažeidimai. 2 transporto priemonių savininkai neturėjo privalomojo civilinio draudimo. Sustabdytas 1 automobilis be techninės apžiūros. Nubaustas 1 dviratininkas, nes važiavo dviračiu būdamas neblaivus. Per praeitą parą Alytaus mieste ir rajone nei techninių, nei įskaitinių eismo įvykių neužfiksuota. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Pirmą kartą Lazdijuose vykusiose Baltijos šalių metkirčių 5 rungčių varžytuvėse nugalėjo Lietuvos atstovas. Kultūrinė bei pramoginė erdvė tapusiame Lazdijų miesto parke nuo pat šeštadienio ryto šurmuliavo pasienio fiesta. Čia vyko pirmą kartą Dzūkijoje rengiamas Baltijos šalių studentų metkirčių čempionatas Metkirtys 2015. Čempionatas tik tai kai kam atrodo, kad metkirčiai čia žaidžia. Kartais, nesakau, žaidžia su mediena, su geleštėmis, tai yra su pjūklais, bet tai yra keletas tikslų. Vienas iš jų tai yra tiesiog profesionalumo augimas turėtų būti. Susirinkę metkirčiai pasimoko vienas iš kito, pasitarė, pasitreniruoja, pagaliau netgi ir varžuose. Tai irgi yra, nu, vis tik tai svarbu, koksgi stipriausias, kas pasaulyje stipriausias. Tai šita aiškinas pasaulio čempionate. Tai yra labai įdomus reginys, o mums kaip dzūkams, girių karaliams, tai taip pat labai aktualu, nes pas mus yra daug miškų, turim daug miškų pjovėjų ir jie gali
pasižiūrėti, pasimokyti, kaip reikia profesionaliai dirbti su medžiu. Baltijos šalių medkirčių čempionate profesinį meistriškumą demonstravo 9 dalyviai iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Jaunieji medkirčiai turėjo kuo greičiau nupjauti medį, kombinuoti ir tiksliai jį supjaustyti, bei sekundžių tikslumu apgenėti šakas. Ir 5 rungtys. Ir iškart noriu pasakyti, kad čia ne tas sportas, kuris yra daugiau šou. Ne timber sportas, bet čia dirbama su gamykliniais pjūklais ir reikia pakeisti grandinę, tiksliai greitai padaryti kombinuoto pjaustymo rungtis, čia kur dažyti tie rastai kaip tik tai, toliau tikslaus pjaustymo rungtis, labai svarbu nupjauti, neįpjaunant to medinio pagrindo nepaliečiant, šakų genėjimo, tai yra dar bus medžio leidimo rungtis, labai svarbi. Kaip saugiai ir tiksliai medį nuleidžia. Ir šakų genėjimo labai greita rungtis pabaigoje ji būna. Išaiškėja nugalėtojas po šios rungties. Po 5 rungčių paaiškėjo ir miško pjovėjų varžybų nugalėtojas. Baltijos šalių studentų medkirčių čempionate Medkirtys 2015 pirmos vietos nugalėtoju tapo Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijos studentas Andrius Mockus. Dalyvauju jau 3 metus. Kai tik įstojau į kolegiją ir pradėjau treniruotis ir esu buvęs jau pakankamai čempionatų ir užsienyje dalyvavęs. Pernai Lietuvoje buvau pirmas tarp jaunių. Įdomu, tie pjūklų darbas su pjūklais man patinka. Ir mano specialybė yra miškininkystė, miškų ūkis. Greitas, tikslus, turi būti medkirtys ir profesionalus. Rūta Kašėtienė, Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Žiniose tiek po akimirkos rytdienos orų apžvalga. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Labas vakaras, metas orų prognozėms. Sinoptikai žada, jog savaitgalį Lietuvoje bus karšta. O štai ketvirtadienį išsilaikys sausi ramūs orai, tačiau padvelks švelnesnis vakaris vėjas, kuris pūsdamas 4-6 metrų per sekundę greičiu, atneš daugiau šilumos. Naktį oras atvės, o dieną termometrų stulpeliai vėl kils aukštyn. Tik pajūrio ruože bus vėsiau. Artimiausią naktį Lietuvoje bus 13, Kaune ir Vilniuje 12, Klaipėdoje 11 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje termometro stulpelis pakils iki 19, Kaune ir Vilniuje iki 17, Klaipėdoje iki 15 laipsnių aukščiau nulio.